Noriu įrašyti biškį vieną įrašą. Pane Vinskienė, žiūrėkit, jūs savo kalboje minėjote, kad Egidijaus Kūrio priimtos konstitucijos išaiškinimas dėl to, kad negalima žmogui, kuris apkaltos būtų pašalintas iš politikos, jam negalima niekada gyvenime dalyvauti politikoje, tarkim. Jis negali būti renkamas. Jūs pavadinote tai nesąmonę. Kodėl tai nesąmonė? Tai 12 metų rugsėjo 5 konstitucinis teismas išaiškino konstituciją priešingai 11 metų sausio 6 Europos žmogaus teisių teisingumo teismo sprendimų, byloje paktas prieš Lietuvą. Tai toks konstitucinio teismo nutarimas negalėjo būti priimtas. Nes pačioje konstitucijoje 56 straipsnėje, nei jokiuose kitose straipsniuose nėra jokio draudimo dalyvauti Seimo rinkimuose po apkaltos. Bet kodėl konstitucinis teismas leidžia savo, taip sakant, tokias išvedžiojimus ir tokias išvadas, kurios prieštarauja taip pačią konstituciją? Ir kodėl niekas neatsiranda jėgos, kuri galėtų pasakyti, kad nustokit tokias nesąmonės daryti? Tai 10 metų žurnalistai rašo visiškas nesąmonės, kad turi būti 10 metų nustatyta po apkaltos. Tai toje byloje, tame sprendime paksas prieš Lietuvą nėra nei vieno žodžio apie 10 ar apie 4 metus ar apie metus. Tai Seimas ir nustatė 4 metus. Jiems atrodė, tas terminas yra pakankamas. Konstitucijoje jokios draudžiamosios normos dalyvauti po apkaltos rinkimuose nebuvo. Tai kas išaiškino konstitucinis teismas 12 rugsėjo 5 yra visiška nesąmonė. Aš parašysiu į Europos komitetą, aš visur parašysiu. Aš parašysiu anglų kalbą, tegul aš iki Strasbūro gal nepasieksiu, nes ten yra filtras lietuvių dirbančių. Bet gal pasieks kitas institucijas. O kiek teisėti yra va šitie Seimo rinkimai, jeigu vieniem kandidatam leidžiama, kitiem neleidžiama? Tarkim, ar nekelsi tokio klausimo? Atrodau senai tie rinkimai, senai tie teisėti. Čia ne pirmas kartas. Ir ką galima dėl to padaryti? Ar kažkaip galima, taip sakant, tai sustabdyti? Ar nelabai? Dėl to teisėtumo. O su užginčyti teisėtumą rinkimų. Aš teisme ir skaičiau Rusijos konstitucinio teismo nutarimą. Jis yra visiškai analogiškas Lietuvos konstitucinio teismo. Ir mes dar konservatoriai, socdemai dar įdrįsta kažką kalbėti, kad Lietuva yra priešingai negu Rusija. Bet tai, kad Rusijoje lygiai tokia pat. Analogiškai, taip. Ačiū.